Sveikiname Arvydą su pergale. Kas ją lėmė? Noras, didesnis noras. Kaip reikia praleisti laiką iki rytojaus, kad taptumėte čempionais? Palaikyti pirmiausia savo draugus, gerai išsimiegoti ir skaniai pavalgyti. Žiūrint iš šiandienos varžovą, kuo jis yra kitoks, negu galbūt, kas gali tekti su kuo žaisti finale? Na, aš ir prieš ketvertą sakiau, kad visos komandos turi lygius šansus. Mums šiandien pradžia pavyko labai gerai sustartuoti, o visą laiką taškas į tašką žaidėm ir net atidavėm tos persvaros, kurią susikruojame antram kelnytai. Tikrai daug pagarbos Žalgiriui, labai gera komanda. Visos čia šitos keturios slupnų nėra, manau, bet kuri gali būti pirma, nu dabar jau ne visos, ir bet kuri gali ketvirta būti, čia vis tiek bus pasiekimas didelis. Ar turite dar komandos rezervų, kaip būtų galima žaisti dar geriau negu šiandien? Neturim. Šiandien tikrai labai gerai sužaidėm. Dabar labai daug džiaugsmo yra, o rytoj viską pradėsim iš naujo. Tai nebūtinai sužaist tie, kas šiandien sužaidė. Bus nauja istorija ir bandysim, kad jinai pasibaigtų laimingai. Sveikinam Kasparai su pergale. Kas ją lėmė? Labai geras draugų palaikymas, didelis pasakas ir labai didelis noras patekti į finalą. Kaip reikia praleisti laiką iki rytojaus, kad taptumėte čempionais? Nu, pradžiai gerai sumiegoti, pavalgyti ir labai norėti. Prieš ką labiau žaisti norite finale? Prieš SKM ar Klaipėdos ekipą? Nesvarbu, tiesiog reikia žaisti nuo savo žaidimą ir laimėsim prieš bet kurią komandą. Jeigu kalbėtumėm apie komandos rezervus, ką dar būtų galima pagerinti komandos žaidime? Gerą formą. Nu, nemanau, kad yra kažko dar geresnio, ko mes dabar galime padaryti.